Sveiki, šiandien neįprastoje aplinkoje, tai savo virtuvėje. Tiesiog virtuvėje aš tik pasiruošiu patį produktą, tai yra lašišą. Lašišą kepsiu žolėje, kai kas sakė, neapsirūkyk, neapsidūmink, bet iš tikrųjų šiene, jeigu taip kalbam. Tai va, pirmiausia, ką aš padarysiu, užmarinuosiu, tiksliau pasūdysiu lašišą, labai įprastu ir paprastu būdu. Druskytės, nepagailim. Opa. Pasūdau vandenį bent stipriai, į kurį įdėsiu lašišą. Jinai pasims druskos tiek, kiek jai reikia. Visą tai paliksiu valandai laiko, o po to iškart kepsiu. Antras ingredientas bus čia turbūt citrusų vaisių sirupas, koncentratas. Užpilsiu jį ant lašišos, šiek tiek pipiriuko ir užteks. Daugiau nieko nereikia, tai reiškia trys ingredientai. Druska, vanduo, o, čia vienas, pipirai ir frešas. Kaip ir ištirpinau druską vandenį, belieka pasiruošti lašišą. Tai jinai paruošta. Išsiemu ją iš maišelio greituoju būdu. Wow. Didokas gabalas. Reikės turbūt dalinti dvi dalis, bus paprasčiau. Ir dedu į vandenį. Taip aš ją šiek tiek atgyvinsiu ir kartu gaus druskos, kurios nereikės barstyti atskirai. Viskas, visą tai paliekam valandų laiko, einam ruošti kepimui vietą. Buvau vieną dalyką pamiršęs, tai kad reikia padažą prie lašišos. Tai vat, ką aš panaudosiu, tai panaudosiu Dijon garstyčias, medų, lietuvišką medų. Superinis reikalas. Na, kaip sakoma, iš uošvienės gavau. Tai jo negaila naudoti. Ir vėlgi tą patį fresh knoro. Tikrai nuostabus daiktas. Vis galima ir gėrimą įpilt, turėsi citrininį gėrimą. Tai yra geras, tikrai nuostabus koncentratas. Tai va, va, iš ko gaminamas? Mandarinai, citrusai, kiek žinau, jeigu neklystu, 7 kg mandarino naudojama šitam frešui išgauti tokiam kiekiu. Tai vat įsivaizduokit, kokį koncentratą gaunam natūralių produktų. Tai va, pirmiausiai ištirpinsiu medų. Įdėjau čia 3 šaukštus medaus. Gal per daug. Neatsimenu proporcijų. Tiesiog. Paėmiau ir įdėjau. Iš lempos. Taip sakant, lempos principu. O, užsidegė orkaitė. Ką, dabar patirpdysiu meduką. Gubiškį ištirpsta. Šaukštas pasilankstė. Kiniečių darbas, aišku. Oi, super, tirsta. Gali pažiūrėti, kaip tirsta. Mat. Nežinau, ką jūs matot, bet aš matau gerai. Prašau, kaip keičiasi konsistencija medaus.
Super. Dabar. Saldus medus geras. Dedu vieną. Du šaukštus. Dižonus. Garstyčių. Išmaišau. Žiūrėjusia. Super. Nenau, kiek to fresho. Lempos principu. Dar yra. Bet vartojasi. Pilu šaukštą. Per daug nebus. Visuomet galima atskiesti. Super. Suru, garstyčių skonis ir saldumas. Super skonis. Šau, kaip atrodo. Lašiša kaip ir pasisūdė. Dabar svarbiausia yra ją išimti iš čionai ir nusausinti. Čia yra svarbiausia dabar sausai ją nusausinti. Pradžiai darau taip, po to versiu ir paliksiu šiek tiek pastovėti. Popierius dar daugiau nugertų. Išbėgtų iš jos visas vanduo. Kuo sausesnė, tuo bus gražiau apkepusi, apskrūdusi. Čia irgi yra svarbus momentas. Į pabaigą kepimas vyksta. Kol kas žarijų yra, palieku tegul pakaista. Per mažai nebus ugnies. Aišku, jeigu norite labai gerai, tai nereikia skubėti nuimti. Jeigu norite tokios neižalios medium, kaip sakykime, steikas, tada galima jau būtų ir nuiminėti. Kol žarijų yra ir temperatūra. Ir žinokit, čia gana šilta, galiu pasakyti. Viskas. Šieną nuiminėsiu. Neturiu nieko po ranka, tiesiog rankytėm gražiai nubraukiu. Belieka dabar lašišą įdėti į lėkštę. Čia bus labiausiai turbūt sudėtingiausias dalykas. Nes reikia didelį lėkštę iš tikrųjų atsinešti. Gerai, kai esi namuose. Laukia sudėtingiausias procesas, tai lašišą padėti ant lėtutės. Kadangi turiu tik tai vieną lėkštę, o du gabalus, iš tikrųjų problema yra du gabalus vienu metu iškelt ant lėkštės. Čia vat ir bus didžiausias iššūkis. Opa, bandom. Iššūkis yra.
Tapa, karšta. Prašom. Kaip atrodo lašiša? Prašau. Gražu. Super skonės. Prašom. Va tai va, atrodo iškepusi lašiša. Prašom pasigrožėti. Trumpas, paprastas receptas, kurį galite pasidaryti labai greitai. Užtruks apie valandą su marinavimu. Nepamirškit prenumeruoti mūsų kanalą. Iki sekančio susitikimo.